да, да. Кинчуличи, опа-па. Нюки, нюки, три-ти-ти, пи-пи-пи, кузи-кузи, карапузи. Кинки-винки, и павацари садминки, веча пасьет Иисус. Sveikinį jo diena prasidėjo, viečiame į sceną, primadoną. Reikia užsidegti šviesų. Kur tas? Kas čia dėl? Žinau, aš jau pavasaris atėjo ir gėlytės pražydėjo. O gal mes jau padainuoti norime visi kartu? Taip, aš tai padainuoti. Šviesa. Ja. Taigi, leiskite pasveikinti susirinkusius visus jūs į juoko dieną. Ir šiemet jau vyksta 7 metai iš eilės ir dėl to pakviesta primadona buvo kaip svečias jums nustebinti. Pirmiausia, mano papalėlė, mano papalėliausia daina, jau visi žinot iš plaukų. Milijon, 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 alikro. Из окна, из окна, видишь ты, кто влюблен, кто влюблен, а кто влюблен навсерьез, свою жизнь для тебя превратить в цветы. Вот и приехала, ой, и это вообще балаш, свечистый. Ты гал посидел, кто смоешь? Не-не-не, а тебя цигиней рукой, не говорю. Tai prašom, priimti šiltais aplodismentais primadoną ir šiais metais. Ir šiais metais mus atvyko aplankyti ne 5 kolektyvai. Taigi, pirmiausia, į sceną norėtumėm pakviesti, kad ruoštusi vokalinis ansamblis prie žydinio vadovė Neringa Tarvidaitė. Ir dabar reikia visus pasakyti. Aš, koks mano vardas ten sakiau, žodžiu, aš visur prisistatau skirtingai. Nes, žinot, tos sutartys, paramos, žodžiu, paramos koncertas. Taip pat sulauksime scenoje Marių Banga. Vadovas Rimantas Vaičekonis. O, nėra jau, ar ne? Kas čia tai bėda? Ir per šino ryto, taigi pavasaris vasarą per tiltą neša. Oi, paskui matysime dar gaidą Žaliakalnio, vadovas Arvydas Paulauskas. Nežinau, iš kur scenarijus jūs skaitote? Taip pat matysime Sūduva iš Dainavos atvykusius. Ir pabaigoje pasitiksime mūsų nuostabius, nuostabius, visus, visus, mane ypač, mokia pavasis.
ой, кас бус, ну так вот, не особенно. Вот. Рудой васара, ой, ой, кас бус. Ты не сделай, как прежительно. Taigi pavasaris, gamta atgyja, tai metas, kada ieškoma poros, tai naujos gyvybės pradžia, na, žinoma, ir vestuvių metas. Šiandieną jau pamiršti mūsų senovinių vestuvių papročiai. Vestuvės, vestuvių iškilmės veda samdyti vedantieji. Anksčiau vestuvėm ruoždavosi visi svečiai ir tiesiog būdavo kaip spektaklis. Veseliodavo kelias dienas. Pasakykit, kas veseliojo jaunystėje 5 dienas. Pakelkit rankas. Kas 3 dienas? Tikrai ne. Kas 2? O dabar žinokit, vestuvės trunka 2 valandas ir to baigta. Ir visi gulti eina. Šiandien vieną iš tokių papročių jau nueinantį į praeitį ir norim parodyti. Jo labiau, kad rytoj mūsų sesės ten sėdinčios Marcės vestuvės. Taigi bus stalo užėmimas, vadinamas užsėdimo spektaklis. Kai jaunieji išvažiuodavo iš liubą, persirengėliai užimdavo stalą ir švesdavo savo vestuvės, kol sugrįš vestuvininkai. Dainuodavo vestuvinės dainas, o mūsų šitas scenarius vadinasi Tėvelis pjovė jautį. Čia jums tokia intriga. O dabar dainuodavo vestuvinės dainas, tai vienas padainuosiu. Girdėjau, kad su tė miesteliai buvai, girdėjau, kad su tė miesteliai buvai, miesteliai buvai, su tėku pirkai, miesteliai buvai, su tėku pirkai. Pirkai, pirkai, ir mums nedarbiai, pirkai. Pirkai, pirkai, tik mums nedavėj, pirkai, pirkai, tik mums nedavėj. Mes svečiai iš kito galo, koks turtingas mūsų stalas, net nulinkęs vienas galas. Silkės galva, duonos plūta, kai užkandam, pilvas krūta. Na ką, jau prasideda išvykas, reikia puoštis, ruoštis. Gaila jau dienas. Ar aš ne pana, ar ne vainikuota, ar mano galvelė dar nesušukuota? Ramta dvylėga, ramta dvylėga. Aš tai tėkėsiu iš meilės, o čia turtingas, bet kvailas. Na ir kas, nu jeigu jau neims, ką padarysi, tada ir aš iš meilės tėkėsiu. Aš ne vyras, ar ne kavalierius, ar mano nestobi marškinių kalnierius. Ramta dvylėga, ramta dvylėga, ar mano nestobi marškinių kalnierius. Mylėjau panas, grieko neturėjau, mano pamylėtos mergim nelieka. Ramta dvylėga, ramta dvylėga.
O ką toliau? Užteks ir tiek. O šimt ir padainuos. Nu ir padainuok. O dabar turi 10 vaikų, o tavo pati visų vainikų. Ranka drygada, ranka drygada, o tavo pati visų vainikų. Klausyk, svočiu, kaip manai, laikas tos piršlinės paragau. Klausyk, gal jinai jau kokia užnuodyta, gal prarūgusi jau? Ar aš manau, ar nemanau, tu vis tiek įkalsi. Į jūsų sveikatą, į mano živatą. Skani bjaurybė, žinokit labai. Kągi, stybos sutartos, galim jau pradėti vestuvių ceremoniją. Gal paėsinkim, kas paviršūnų prie lango, akis įsmeigtos į dangų, morė visas ulios, vyrus už nosės vedžios. Paršulytė, na, koks triuks, jau dar laikos nevėlauks, o tik raus aukštelimo. Palėdės pasveikimu. Mane tėtis motinėlė išmokino potėlėlių, o vėliukai su ragais išmokino su darnais. Jūs galite juoktis kiek tik norit, o balandis nuo senai sakoma, kad yra pentis ir vytojo mėnuo. Ir tais balandį sakydavo senoliai, ir akmenys, ir krumstai krūta. Viskas jūna krūta, nes čia yra pelkės ir vytojo mėnuo. Ir pavasarį paukštelė kelia vėktuves. Ar tik nevalios žirgų žemės? Nes į juo dar yra ir tu kur pat senovinė daina labai graži apie paukštelį vėktuves. Nu ir padainuokit. Linksmybės eina per gyres, paukštelė kelia vestuves. Ir lelelia, ir lelelia, paukštelė kelia vestuves. Jaunikis buvo tas garnys, turtingas ir gražus našys. Ir lelelia, ir lelelia. Laukas, ar nematai? Tai ką jau tu mane plaukai šiandien pradėjai?
Pamanykit, vienas klausimas. O buvo tokie laikai, kai sėdėm ant upės kranto susiglaudę. Man tokius meilius žodžius, sakai, o gerai, tu mano saldžioji, aš tave suvalgysiu. O dabar vieno plauko negaliu suvalgyti. Vestuvės tai yra didelės meilės šventė. Todėl mylėkit ir gerbkit vienas kitą. Piršlis vo čia mylėjo, per pievutę lydėjo, pas grabutę sustojo, per klimuką sustojo. Piršlis vo čia mylėjo, per arimą lydėjo, ant arimo vičiulio, paskui matė mylėjo. Piršlis vo čia mylėjo, per rūdieną lydėjo, ant vizuojo rūdienos, per adavo sotieno. Na ką, parepetavom ir turbūt baigsim, bet skirstomės, rytoj laukia mūsų atsakinga diena, rytoj Marcės vestuvės, reikia pasiruošti, paaiškėti, gerai atrodyti. O dabar prisiminsim labai gražią senovinę dainą. Tai va čia bus mūsų ta intriga. Tėvelis pjovė jautį, kad jis veselę jautį, oi tai liūlylių leidė, tai bus graži veselė. Ant plaučių kepenėlių priprašė vyminėlių, oi tai liūlylių leidė, tai bus graži veselė. Močiutė teko ragai, kad jos balti pyragai, oi tai liūlylių leidė, tai tas graži veselė. Piršleliai teko kūlė, kad jo balta kepurė, oi tai liūlylių leidė, tai tas graži veselė. Pamėgim teko oi, tai liūlylių leidė, tai tas graži veselė. Arnuliams sako kojos, jie namie nenakvoja. Oi, tai liūlylių leidė, tai tas graži veselė. Vaikams sako akys, kad jie žibėtų iš akies. Oi, tai liūlylių leidė, kūrūtėm savo osis, kad jos už durų klausės, oi tai liūlylių leidė, tai dar graži veselė. Jau jautėsi išvarytas, veselė padaryta, oi tai liūlylių leidė, buvo graži veselė. Ačiū Dievui, dabar jau aš galėsiu įstarti. Gal ar tai, gal dabar, gal seniai, Petrašiūnų pakrašty, mes dainuojame seniai. Šypsena, kiekvienas parodykim savo. Šypsena ir juoka ir aplodismenta, trumpas mano gyvenimas, kol dar scenoje stovi. Karštas mano gyvenimas, kai gėlytės skaičiuoju, nematau vienos gėlės. Ačiū, ačiū.
Kas tavo kaip jūs? Taigi, o dabar pakviesime, aš taip nusibangavau tiesiog, kad net taip nori susimaudyti, kuo greičiau, tose marių bangose. Bet kai tik susiruošiu, kažkaip kvapas ten nekoks. Nu, ateina jau vasara. Labai šaltas vanduo, kiek žinau, ar ne? Bet mes turim labai nuostabų ir šiltą, kvepiantį ansamblį marių bangą. O jo vadovas? Rimantas Vaičekonis. Taigi į sceną jau ruošiasi marių banga iš Palemono. Jau čia, kokia paslapčia, artėja, velykos artėja. Rimtis tik aplinkui. O noris taip juoktis. Ir juoktis išėjus daržuos, apsirėdžius. Paploja marių banga. Pasiklydo mažas vaikas. Nežino nei adreso, nei pavardės. O gal tėvų vardus atsimeni vaikelį? Mama vadinasi mama, o tėtis tėtė. O gal atsimeni, kaip vienas kitą dar tėvai vadina? Taip, atsimenu. Mama višta vadina, o tėtį debilų ožių vadina. Man teko taip pat ir padėstyti mokykloje, vienu žodžiu. Ir kaip nekeista buvo mokinys vardu Petriukas. Aš taip džiaugiausi. Ir sakau, Petriu, kiek bus 5 + 5? Galvoju, sulaikysiu šiam drevietą. Įsivaizduoju, bet savo 11. Net netikėlės. Šiaip mokiniai atsakinėja, atsikėlė. Žiūriu, o mokytoja turi būti akila. Ir sakau, Petriu, ištrauk rankas iš kišenių, kai skaičiuoji. Taigi, jum dainuoja nusipelnęs kolektyvas Kaune ir Petrašiūnuose ir Palemone, kiek žinau. Marių banga, paplokime! Jie pagaliau pasiruošę. Po keletą dienų pareina sūnus
iš darbo, žiūri, lietus lyja, o aš vis sėdi medyje, tupė, sūnus priejo ir sako, tėti, tėtu, pasaky, ko tu čia dabar medį tupė? O tas įsigalbės ir sako, vaikelė, tu žinai, šiandien tos du vidurnės sugalvojo kiaušinius kepti, o aš nesu tikras, kad šaldytuje kiaušinių turim. Thank you.
savo turtą. Mėly mano brangėjai, aš greitai įskrisiu į dausas, o jums noriu palikti visą savo turtą, ką turėjau. Taigi, ką galiu pasakyti, pirmiausia, jums palieku 100 000 hektarų žemės su visais statiniais, su tvartais, daug tvartų, o tuose tvartuose 100 000 karvių, avių, arklių, ančių, žasų, vištų, kalakutų, 100 000. Palieku jums taip pat ir daug, daug gražių pastatų, porą dvarų palieku. Taip pat man visai negaila, jums palieku ežerą, taip pat jachtą šalia ežero yra. Ir daug, daug, daug pinigų. O pinigai ir doleriais, ir eurais, žodžiu, viską aš jums palieku. O kada, o kur tai ieškoti? Kur tie pinigai? Facebook'e. Ačiū, man vėl sceną duota. Tai aš jau kaip supratau, jau ir koncertas mūsų baigėsi. Aš atsisveikinimo dainelę jau sudainuosiu ir turėsiu išvažiuoti į kitą vietelę. Nebent gerai paglosit ir pasiliksiu pas jūs. Paskutinė dainelė. Renginys tik įpusėjo, o mes jau į pabaigą. Tuo tylų vakarą pabūk sakėjai tu man. Dabar aš dainuosiu. Kai buvo dviese mes kambarį mažą. Tos žavesi naktų tie prisiminimai kaip vėjas siaučia sieloje visoje kartu mes kaip du laivai plausime ilgai o kažkur toli lieka mūs laivai. Ne, ne, man per sunku šitokias dainas dainuoti. Tai gal ką nors iš jūsų repertuaro? Aš matau, kad yra už mus geriau dainuotis ansamblis, net pasivadinęs gaida. O, paklausysime, atvyko iš Žaliakalnio ansamblis gaida. Prašome ruoštis į sceną. Vadovas Arvydas Paulauskas, kaip supratau, kažkur išveikęs. Taigi, ar seniai girdėjai? Toli ten, toli. Kad pasaka klaidžioje vėl pamišky. Ir elnės raguotas jau eina poruotis. Jeigutė rūkuoja naujus vėl metus. Girdėjau iš tėvo, reiškia, tokio vieno mokytio. Oi. Tėti, pavežėk iki mokyklos. Tėvas sako, tai kad aš važiuoju ne į tą pusę. O, tai dar geriau. Tėvas prieš išeinant Petriukui mokyklą sako, eik per gatvę tik tada, kai mašina pravažiuos. Pareina Petriukas iš mokyklos, tėvas ir klausia, nu, kaip sekės namuose.
Aš nebuvau mokykloje. Kodėl? Nes mašina nepravažiavo. Petriu, kodėl lyjant sniegai išlenda į paviršių? Nežinau. Gal jie neturi dušo? Mokytoja klausia vaikų. Kaip jūsų šeimoje kovojama su krize? Petriukas kelia ranką ir sako, mes su tėčiu nusprendėme atsisakyti mamos. Kaip tai? Klausia mokytoja. Čia mano kolegė, vienu žodžiu. Tai kad aš jau didelis, man pieno nebereikia, tėtis jau per senas, o laikyt vien dėl kaimyno neapsimoka. Ir dar kartą pasveikinkim. Ir aplodismentais, aplodismentais pasitikrinę. Sakiau mažiau. Sakiau. Gaida iš Žaliakalnio. Ateik čia! Ateik
kiek rinko? Grybų rinko, bet labai nedaug. Vilniuje ir Klaipėdoje nieko neradom. Reikės pakartoti rinkimus. O dušu mačiakės. Nu, miškas. O du pilna visada. Uodai kalbino jie visada. Jie nešė kraują jėgutį. Ar jį užkupuotų? Užkupuotų lėtus. Thank you.
Ačiū, ačiū, labai, labai. Dėkojame ansambliui Gaida. Nuostabus pasirodymas, nuostabus grybai ir miško pasaka. Kuiti bus vakaras ateina, saugutė leidžias už kalnų, ir tolumoj nakties padangė, suskamba tūkstančiai žvaigždžių ir visi kartu kalnuose dainuoja, rageliai. Ir išsidikėjęs tenai kalbos vaikai, kalnos dainuoja, ragai ūrėjo. Ir išsidikėjęs tenai kalbos. Ačiū labai, ačiū. Aš tik dėlgiu su gyvenu. Dar kartą paplojame primadonai. Iš kur jūs atvykote? O, šita daina atvyko iš Germanijos, iš kalnų papėdės. O, liūnai, o, išėdė, kėdės, tenai kalba, taigi, iš Germanijos atvykusi primadona, džiugina jūsų širdis ir... Kaip madona. Na, o dabar jau laikas į sceną ruoštis Sūduva Dainavos ansambliui ir vadovė Teresėlė Varnagirienė. Prašome ruoštis į sceną. Ar girdėjai, ar žinai, ką padaro svaigalai? Baltą kiškį pamatai, o pažiūri ten žirgai. Kelias tolimas toks rodos, kad patinka visos bobos. O tu tau patinka bobos? Thank you.
Yeah.
Dabar vyrai yra išvykstanti rūšis. Jūs greitai raudoną knygą įrašys. Tai ką mums mergelės daryti? Gal sakau, padėliui reikia pasidalyti. Norėtus, bet mes yra Lietuva. Kodėl negalvosim, tada palauksime. Taigi, tokie dabar dalykai dedosi, kadangi jau tie laikai praėjo, kaip mes kažtai mylėjo, ir dabar jau nuotaika ir išvaizda nebeda, nuotaukos savas paėmus pasižiūrė į save, gražios akys ir veidelės, žydė šypsena žavė, dabar nuotraukos salvatos, bet jaučiasi aš. Kažkodėl ne kokia. Nes fotografai nemoka gražią atvaizduot mane. Vėl daugiau. Kai manau, jaunų dienų, daug praščiau jie mane rodo. Nežiūrėti malonu, rodo, kad raukšlių daugėja. Kad prastėja figūra, todėl man kasdien aiškėja. Veidrodžių gerų nėra. Ale ką man dabar daryti?
Kai jau ateina pensijos laikas, o širdis tai ta pati, nesensta ne velnės. Taigi, kas belieka, dar visa laimė, žinok, galim pasigirti, kad dabar ne pensininkais vadinamės, o senjorais. O senjorai, kaip gražiai skamba, paklausykit, senjorai, visai kaip bajorai. Taigi, galima ir iš tolo įsimylėti, pamylėti, susižavėti ir toliau mylėti. Kaip ir ne viena senjorė įsimylė iš tolo. Ir žinote ką, tuoj pamatysiu. O ką daugiau daryti? Nu ką daryti? Užmigti negaliu. Ir jo ražiai pavežiočiau, kad pamiltų jis mane. Jei turi senjorius veidą, nieks prie stalo nepakvies. O aš ražiai pavežiočiau po barus ir kavinę. Taigi nuostabiausi, nuostabiausi aplodismentai Sūduvos ansambliui. Vadovė Teresė Varnagirienė. Šaunuoliai. Thank you.
Labai dėkoju, jums iš mūsų. Iš kaimo. Man labai turi šiandien tai išstrakų būsų. Nu, atrodo, kaip išstrakų. Oi, oi, oi. Prisiminiau tokį, žinai, dėl papirėjau, kad net susigraudinau vienu žodžiu. Plastikos chirurgija. Nuveino. Sako, du dalykis, trečias nemokamas. Nemokama krūtinė. Tai sako, tai ką man trečia krūtinė? Nu, sako, akcija. O dabar norėčiau pristatyti, va, čia tokį šaltą dar gavau. Vieną žodžiu, pristatyti poetę Ziną Pranckevičienę. Ir kiek žinau, jinai sužinojo, kad aš čia vesiu ir net neatvyko, nesiteikė nei paskambinti, nei paaiškinti, kodėl. Tai atvyko jos, reiškia, advokatė ir vis tiek skaitys eilės. Paklausykime. Ką daryt? Aš įdėjau žau, kad ten tą trečią pasiemi ir susirinko. Šarka varniai vis čia užkėjo. Kažkaip mes labai visi šiandien mėgstam tos paukščius. Ir čia žiūrėti. Taigi, šarka varniai vis čia užkėjo. Kur ką matė, ką girdėjo. Gal pasaulio pabaiga, kad jau tokia netvarka. Vilkas lapę pasivijo. Uodegėlę apkabino, o barsukas toks nedoras, man kaimynėje lauko tvoras. Net višta gėdot pradėjo, kai peruką užsidėjo, kalabukas užsisegė sijoną ir žasinui ruošėsi į porą. Susituoksim ir gana, vyras vyro žmona, Beždžionėlė lyg lesbietė, glosto draugė, ji brunetė. Gandras varlę pabučiavo, serenadą jai dainavo, kuo maitinsis galiu. Varlės mylimom jį bus. Arklys garsiai nusižvengė, kai margutė į jį žvelgė. Na, tai kas, kad ne kumelė, bet svarbiausia dar mergelė. Katinas šunim sulojo, kačių pultas jį užpuolė, atsibūsti ir kada, rytas vakaras, nauja žmona. Oi, ne. Kiaulės koro uždainavo, mat bijojo greito galo, peilį pusti šeimininkas, bet nugriuvo visas girtas. Dar avelę apkabino, ko nieku ją pavaišino, kai paglostė jos kojelę, ji burkavo lygų gerį. O javelė, tu šauni, švelnė vilna tu turi, ilgai laukti negaliu, tuoktis noriu, nes myliu. Paukščiai garsiai posėdžiavo, nematyti ginčams galo, iš tolių gandų stebėjo, jų karalių būt norėjo. Žirkliai pešėsi dėl nieko, dėl viselio seno kieto, žemė iš pardos krantrams, jų vaikais kitur gyvens. Gal už jūrų devinių, prie didgalvių slibinų, liūdį ašalai prie kelio, drasko vanagai lizdelį. Juodas vanagas atkuto, aukso lizdas susisuko, apetitas jo didžiausias, ryja paukštelius mažiausius. Tarakonai su vikšrais rausė, oi, atsiprašau, juodas vanagas atkuto, aukso lizdas susisuko, apetitas jo didžiausias, ryja paukštelius mažiausius. Zaradai. Tarakonai su vikšrais rausė žemė vabalai, slibinai aukštyn pakilo, pragaras tikrai atgyjo.
Dreba žemė, dangus griuva, paukščiai telkėsi krūva, iš paklos velniai pabėgo, ir tam lizdė nėra vietos. Lizdelius savus apginsim, krykė. Žasinas. Gerbis, ne. Gerbis, toks ir mirsim, slibinė, sustok, gana, pragarė, tau nulėks galva. Ir dabar tai, čia aušta šartos nuo pat ryto, jos nemoka darbo kito. Kartais būna apmaudu, o dėl žmogui nėra sparnų. Ačiū, jūs jau nekartį paimtų. Aš ir kurėjau. Čia buvo apie beždžionės, aš irgi prisiminėjau eilėraštį apie beždžionės. Na, žodžiu, trys beždžionės prie medžio, dvi viršai, kita apačioj, tupim. Ir viena apačioj sėdinti beždžionė sako, oi, koks šimtas lietutis. Viršui beždžionė, kita sako, kaip moku, taip darau. Tai va, viena žodžiu. Oi, vienu žodžiu, teko dar ir padirbėti buhalterijoje, tai vienu žodžiu, ateina Jonas toksai. Aš įsakau, kodėl tu nieki darbe? Supratėte, viršininkė, namie mažas vaikas, miegot neleidžia. Pasukau smegenis, nors ai, yra smegenis. Tai atsineš vaiką, kad ir darbe neleistų miegot. Taip pat teko man pabuvoti ir Italijoje, operos solistė. Mokinaus ten, ir gal dėl dainavau, kaip žinome, žodžiu. Dar prisiminiau čia, kaip žinot, kaip realybėje kažkaip būna. Ai. Oi. Vienam nariui prisisapnavo, kad jis pas meilužį, nu ne pas mane, aišku, bet gal, netikėtai išgirdęs, kaip grįžta vyras, iššoka pro langą ir skrenda iš dešimto aukšto. Prie jo priskrenda ragana ant šluotos ir sako, pagadink orą ir aš tave išgelbėsiu. Ildo reikalavimo. Ne, gadink orą garsiau, sako ragana. Jis padidina patranka, pastangas. Ne, vis tiek ne, tai sako ragana. Tu jau trečią aukštą pasiekiai, turi paskutinį bandymą. Jis tengiasi iš visų jėgų, nu tai... Čia jį papurto už pečių ir sako, maža to, kad miega per partijos susirinkimą, bet dar ir... Nesapnuokite, mėlėjai. Na, dabar į sceną pakviesime Montepacis Petrašiūnų bendruomenės centro narės. Mis, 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 kis, kis, kis. Kas pasaulyje gražiausia, nuostabiausia ir rečiausia. Ne, tai ne Rafaelo blynas ar riebusis cepelinas. Tai dievybės gražios ponios, misis grožio etalonės. Mane scena nepaleidžia. Kliūna visur su jaunai. Atsiprašant. Nu ir ką? Ai, muzika gerai. Šitą nuostabę progą, kadangi sužinojau, kad čia bus ir Mississippi, todėl aš čia ir atvykau, ne šiaip savo visą laiką. Taigi,
mis Petrašiūnų gatvė, mis Petrašiūnų mis. Ačiū už aplodismentus. Taigi, norėčiau pristatyti savo kursiokės ir klasiokės, betonuotojas ir armatūrininkės ir staklių gamintojas, ir vienu žodžiu stygų, visokių fabrikų gamintojas. Akcija dar galioja, kam trečio reikia, dar kreipkitės pas mane. Taigi, norėčiau pristatyti nuostabią draugę savo, kuri atvyko nuostabi Mrs. Nim. Mrs. Nim. Kviečiame Mrs. Nim. Prisistatykite, iš kur jūs esate, kas jūs esate ir už kiek čia esate. Aš vietinė. Aš už kiek atėjau. Už kiek atėjau. Vietinė esu. Mano vardas Nim. O, atsiprašau, nesivardžiau. Vardas Nim. Visi turi savo bendravardžius. Turiu tokį ir aš. Pasirodo, vardu Nim yra žinomas amerikiečių rašytojas, rašantis erotinėmis temomis.
Nebūrėjau man, kur man ta erotika, kur aš ėdėsiu šalin erotiką, pirmin egzotiką. Alio, alio! Oi, kokia čia intriga, va taip nulip nuo scenos. Nesuprantu. Moteris. Žino savo vietą. Šiaip vieta ten yra mano, bet aš leidžiu šiandien jums. O dabar pristatome ninkų kažkaip krepalų prisivalius čia kažkuri. Nieko, paklausim. Aš inku. Pažiūrėkit, ar jums tinku. Jūs delniukais paklašnokit. Pabalsuokit, jeigu tinku. Prašom, pabalsuokit. Ačiū širdimiai visiems, labai ačiū. Tai aš jai parodysiu ir aš tinku. Pusnys, skrenda rada, oj, skrenda pasaka, ugnis. Taigi, o dabar, kas be to, mėloji Beta, prisistatykite, aš net užmiršau vardą jūsų. Vadinus aš Beto, į nieko nesuprantu. Noriu jums padainuoti. Klikam pimpi, on druona, konta znači, ar žina. Pasidėjau jau sijoną, o kas bus? Gal žinoti? Papasakyti bus. Ačiū. Ačiū pasakyti, žinojo pati. Snuoči, kap nasnuoči, bus pavasaris tikra. Jeigu jūs prabalsuosit už žmonę, Petrašiūnuose bus visada linksma. Ach, kaip nuostabu, paplokite. O jūs pirštukais pamiklinti. Tik nežino, ką spausti. O dabar labai kai atstovę armą. Prašome visi prisistatyti ir prisipažinti. Aš armą. O armanį tai ir brangus kvepalai. Tai švelnaus citrinų bergamontės, juodojo serbentų, burbovninės vanilės, palergonijas, baltojo muskuso, špinatų, burokėlių, ridikėlių, salierų, krienų kvapas, tinka moteriams žinančioms savo vertę. Daugą žinančioms. Savimi pasitikintiems vyrams. Tinka misisėms visoms ir misisukams tinka į pažastį ar į puodą, bet kvapas tai veikia kaip talismanas. Šaunu. Paplokime ar manį. Na, bet tu agresyką pasakysite. Na, dabar pristatysime labai intriguojančią atstovę X. Klausimas, o kodėl X? Buvau jauna, buvau graži, o dabar eks jaunuolė, eks gražuolė, bet aš nenusimenu, aš dar niekada nebuvau karalienė. Taigi, noriu būti karalienė čia ir dabar, paplokite ir padarykite man tokią paslaugą, aš noriu. Prieš mirtį pasakyti, aš esu eks karalienė. Priminė ir vieni duotą tokį. Dėdukas irgi sako, na dabar atiduosiu visą savo turtą, kurį su manim pasimylės paskutinį kartą. Nu, į tokią jauną mergaitę galvoja, nu taip, surizikuosiu, turtingas senis, be galo žinai. Pasimylėjo, tas tu sirūkė cigaretį, sako, nu va, dabar galiu gyventi. Na, dabar labai įdomus. Turin.
siūlau bendruomenei, kad mane pakvietė į mis rinkimus. Aš kiek žinau apie rinkimus, tai yra labai šaunu, nes rinkimai tai yra toks dalykas, kad niekur kyšio nepaduosi. Tai aš prašau, mano šeštas numeris, devintas. O kur čia komisija? Aš žinau. Aš įtariu, kad čia man. Taip. Komisijai, kad prabalsuotų už šeštą numerį. Nesąžininga. Ne. Nu. Pamergaitės, mergužėlės, gražios jūsų dainų žėlės. Pakvieskime dabar į sanatorį, tori. Paplokime tori, visom plojame. Atvykau iš Kinijos, o iš Kinijos atstovauti Petrašiūnų gatvę. Mane remia brandis Torres. Aš labai mėgstu skaityti poeziją, šaukti, vaidinti ir vaikus auginti. Taigi, balsuokite už numerį 11, Tori. Jau taip darau, kokia. Na, dabar kviečiame kūmiskų. Sveiki, ponai ir ponios. Aš esu kū. Dirbu dabar kredito unijos prezidente. Jeigu jūs balsuosite už 8 numerį, jūs net nepažinosite kitais metais Petrašiūnų, nes aš skirsiu daugybę milijonų. Arba parduosiu. Ačiū jums. O dabar paklonime tu visi. Labą dieną visiems. Aš čia atvykau iš Didžiosios Britanijos vakar tik. Ir turėsiu manimą dar toks vyrukas, toks audis, toks būt komikas. Jis žinu žmogus, ar nieks nematė, čia gal kur nors jisai dar nevyžiai. Koks komikas? Tu jau. Komikas labai žymus, turėtume žinoti. Va, pavardės neatsipalni. Ne? Jisai mato, aš su lėktuvu, jisai su traukiniu turbūt. Ai, ką gali? Atstovausiu, aš gal. Aš esu visas tujų. Aš esu savo gyvenimo kūrėja. O gyvenimas papildo mane kūrytiškumu. O jūs, gerbėmėjai, žiūrovai, plojimės. Ir kviečiame prisistatyti kavą. Aš esu kava. Kaip matot, visokių kavų yra. Yra ir latė, ir espreso, ir juoda, ir balta, ir itališka, kapučino, ir airiška. Nu, žinot, kaip skanu, ne ta žodis. O vakar rytą sakau savo vaikinai, gal išgersti kavos, mielasis, ar nori su konjaku? O jis man sako, ne, sakau, be konjako, be kavos. Aiškiai, jūs įsivaizduojate. Vienu žodžiu, labai mėgstu dainuoti. Ir kviečiu jūs balsuoti už mane. Ir jeigu jūs balsuosit už mane, pavaišinsiu saldžiąją kavą. Ho-ho! Taigi, jos apkeliavo visą pasaulį. Ir dabar... Misis foto, mielosios. Pirmas numeris Misis foto, antras, trečias numeris Misis foto. Prašome. Misis publika.
o likusios patenka į finalą. Štai ir gavosi mūsų įžymiosios gatvės. Tai mes galime perskaityti Beto... Nemokat skaityti. Betonuotojų, ekskavatorininkų ir... Armatūrininkų. Pabuojame paskaitėms. Yeah.
jaunystė. Ačiū visiems, ačiū pamona savo, savo ypač, ypač man. Ačiū. Taigi, mėlėjai, norėčiau pasveikinti mūsų organizatorius, padėkoti. Ir kadangi šis sekmadienis yra garbų sekmadienis, tai ne tik organizatoriam, bet ir visiems linkiu rytoj pašventinti darbas, o pašventinus palinkėti, išplakti vieni kitus, palinkėti sveikatos, taikos, ramybės ir gerų laukiančių ateinančių Velykų. Taigi mūsų primadonai, kad tai kiaušinis, o tą kiaušinį išlukštentumėte per Velykas, tai ačiū už, ačiū, už labai, ačiū. Labai gražią išvestį. Ir mūsų puikia bendruomenės centro Petrašiūnų pirmininkai Kinai, kaip visada, ačiū už didelį darbą, už rūpestį, už tai, kad jūs sustukvėte ir tai, kad mes susirinkom šiais metais ir susirinksim dar ir kitais, ir kitais, ir kitais. Ačiū su balvačia pirmąjį ir švęskite rytoj šventę ir kitą sekmadienį taip pat. Ačiū. Labą dieną. Visų pirma, tai su artėjančiom švento Velyko ir štai pandemija baigėsi ir mes vėl susirinkome puikų renginį. Šypsena, šypsena ir dar kartą šypsena ir visų bendruomenių dėka mes pakeliavome po pasaulį, o kartais jungtyse visi prisiminėm tą vaikystę jungtyse, bet žinau, kad nereikia visiškai judėti, kiekvienas amžiaus startas yra labai, vis tik reikia naudotis tuo, ką mums suteikia šiandien gyvenimas. Šiandieną simboliškai galvoju, kad čia dabar atsiraš. Na tai šakotis, simbolis turbūt buvo Druskininkas ir visų dabar yra šakočių pamokus, pamokėlis, jeigu nebuvo, taip pat reikia nuvažiuoti. O dar tai čia juokau, šiandien galima pajuokau. Ką čia sako neši? Sako samagoną. Ne, jokiausiu čia ne samagonas, bet beržų sula. Iš mano namų. Taigi, būkim ačiū. Šypsokimės. Ačiū. Šekspyras yra pasakęs tokius žodžius. Kur kieta širdis, juokui nėr vietos. Vadinasi, šiandien buvau tarp nuostabių žmonių, nes juokiasi visą salę ir ne vieną kartą. Tai labai labai visiems, tiek savo, tiek Seimo nario, Aurelijus Verygos vardu, tiek ir bičiulė, Gintarė, kolegė, Višanskaitė, kita Seimo nario patarėjos vardu, noriu padėkoti organizatoriams, ir visiems jums, nes jūs padovanojat šypseną ir juoką. O Viktoras jums buvo pasakęs, kad juokas išveja žiemą iš mūsų širdžių, tegu mūsų širdise amžinai būna pavasaris. O mūsų nuostabiais vietai aitris plojimas. Mes pažiūrėjome tokias kartas vado dovanėlę. Čia jau kinietiškas, nes prancūziškas būna 3, o jau 4 kinietiškas. Aš dar noriu padėkoti visiems dalyviams, kurie skiria savo laiką repeticijoms, savo laiką čia. Buvo nuostabus. Pasidžiaugti galime. Dalykite.
Thank you.